Timas Duncanas, Krisas Polas ir Darius Songaila. Juos vienyje Wake Forest universitetas. 2018 kovo 29. Šios mokslo įstaigos studentas Bryantas Crawfordas paskelbė, kad artėjantį sezoną pradeda profesionalo karjerą. Tų pačių metų birželio 21. NBA naujokų birža. Bryantas Crawfordas savo pavardės neišgirsta. Rugpjūčio 6. Gynėjas padeda parašant sutarties su Izraelio Hapoel Gilbo Galil komanda. A nice game on the road in Israel against Hapoel Holon, so that might have been my most memorable moment of my professional career. Rungtynės, kuriuose Bryantas surinko 35 taškus, 5 atkovotus kamuolius ir 8 rezultatyvius perdavimus, geriausias jo karjeros pasirodymas. Praėjusiame sezone Izraelyje gynėjas rinko po 15,3 taško bei 4,8 rezultatyvaus perdavimo. Tokie rodikliai ir giriamos charakterio savybės krepšininką atvedė į Lietuvą. Na, šitoj vietoj jau nebedariau visiškai klaidų. Labai daug išsiaiškinau, sakykime, labai daug informacijos surinkau ir tiek Ameriką skambinta, tiek Izraelį, tiek visur, kurie buvo bežaidę, nes tos charakterio savybės, na, jos be galo svarbios. Padariau didelius namų darbus vasarą, tai abudu, sakykime, tiek Šenonas, tiek Bryantas tikrai puikios asmenybės. Geri vyrukai, ta prasme, jie nėra Detroito blogiukai, nes Detroito blogiukų taip gali ir pas mus užtekti tarp lietuvaičių. Šiaip šiandien su Bryantu, nežinau, aš pažaidžiau krepšinį nemažai tų metų ir su legionieriais. Jeigu taip atvirai, aš tokių ramių legionierių dar nepamenu, kada buvo. Kad jie net iš vis, iš vieno žodžio net jiem paaiškini, jiem nekyla klausimų, ką daryti. Tokie tikrai matosi ir draugiški, ir labai greitai tą kolektyvą įsilėjo. Ne taip sklandžiai, kaip prie kolektyvo, Bryantas prisitaikė prie lietuviško oro. Būtent oras buvo pagrindinis dalykas, apie kurį žaidėjas girdėjo prieš atvykdamas į krepšinio šalį. Tad bent jau galėjo to tikėtis. Well, I heard that it was like a basketball country, so this was top priority here, and that it was going to be good competition. But for real, everything that I heard was just about the weather and how cold it was, for real. So everybody just kept telling me it was cold and it snowed a lot here, so that's all I really expected. Kalbėdami apie Crawfordo būdą, treneriai ko gero neklysta. Bryantas tiek laiką Lietuvoje, tiek laiką vasarą regis išties leido harmonijoje. Nothing, I don't be doing nothing, just chilling, watching Netflix, watching TV, going out to eat with a few teammates, that's all I did when I first got here. This summer I spent a lot of time at home with my family and just working out. I did a few workouts with teams, but other than that I just spend most of my time with my family. Visiškai kitoks Bryantas tada, kai reikia žengti į aikštelę. Bryantas, tai jis poliame gal toks labiau taškų rinkėjas. Iš tikrųjų, kol kas tai tikrai gerą įspūdį palieka. Bryantas galbūt daugiau buvo orientuotas, galvojamas kaip žaidėjas, kuris, na, pelnys taškus. Tačiau jisai maloniai stebina, jisai puikiai gynasi, turi labai gerą uoslę perimtiem kamuoliam, plus jisai net ir prieš tai Izraelio lygoje turėjo po 5 asistus, tuos vadinamus. I'm aggressive, I'm a competitor, and I just like to have fun and most importantly just win. Pass the ball and play defense still, get steals, just getting out in the open floor, it makes the game easier, we don't got to slow down and run plays and stuff like that. So that's when the game becomes more fun. Šie Juventus legionieriaus žodžiai ir Žydrūno Urbono lūkesčiai toli gražu nėra tušti. Crawfordas lygos lyderis perimtų kamuolių kategorijoje, o jo veržlumas padėjo Juventus grįžti į pergalių kelią. Crawfordas! Malūna čia bando dabar užtrukti šeimininkai iki galo, Crawfordas! Crawfordas įveikia greičiokų aš 30 Crawfordo taškų. 32 taškai, 11 iš 15 metimų iš žaidimo ir 36 naudingumo balai. Toks pasirodymas leido ne tik nukauti Nevėžį, bet ir tapti naudingiausių BCF LKL savaitės žaidėjų. O Bryanto Crawfordo ir jų sezonui prasidėjus komandą papildžiusio Dariaus Starvino duetas regis tampa esminiu Utenos Juventus puolimo ramščiu.